Sveiki visi! Ateina pas mane Samsungas, tai yra jo atstovai, marketingistai, atrodo, reklamšipkai ir sako, čia buvo prieš kokias 4 savaites, galbūt netgi 6. Sako, mes tau norim duoti telefoną, kad tu padarytum apžvalgą, arba tiesiog išpakuotum, arba tiesiog savo nuomonę pasakytum. Bet pasakytum tiesiai šviesiai kaip yra. Jeigu kažkas nepatinka, taip ir sakyk, kas patinka, irgi taip ir sakyk. Draugai, aš jūs kaip savo publiką labai vertinu, todėl aš jums niekada nemeluoju. Jeigu aš darau kažkokią apžvalgą, aš sakau, tas yra gerai, tas yra blogai. Būtent taip pat šiandien pasielgsiu ir su šituo telefonu. Šitą telefoną aš nešiau kaip antrą telefoną, bet čia tiesiog nebuvo SIM kortelės, aš tiesiog negalėjau iš jo skambinti, bet šiandien buvo mano Facebookas, šiandien buvo mano Facebook pages, Instagramas, YouTube'as, visos kitos programėlės ir aš jo naudojausi virš 4 savaičių. Ir dabar aš jums išklausiu visą tiesą apie Samsung A5 2017 metų. Pradėkim turbūt su jumis nuo blogųjų pusių. Iš tikrųjų, norėjau pasakyti, kad bus top 5 gerosios pusės šio telefono ir top 5 blogosios. Tiesą sakant, nesuradau 5 blogosios aspektus šio telefono. Taigi pradėkim iš karto nuo 4 turbūt vietos. 4 vieta, mano manimo, atitenka šitiems 2 mygtukams. Jie mane žiauriai nervavo. Įsivaizduokit, aš kažkur sėdžiu, pavyzdžiui, kamštyje arba kažkur atvažiavau, reikia palaukti 10-15 minučių, kol mane, nežinau, aptarnaus, priims dar kažką. Aš įsijungiu YouTube'ą, noriu pasižiūrėti savo kanalo video savo. Prenumeruokit būtinai. Apverčiu telefoną, noriu pasižiūrėti, pasiimu štai taip pirštais ir visada mano čia 2 mygtukai yra paliečiami mano pirštų. Ir visą ar tai išmeta, ar tai multitaskingą man įjungia, žiauriai nervuoja, nežinau, kodėl Samsungas taip elgiasi. Jūs galite pasakyti, bet galima apverst telefoną ir laikyti štai taip, galima. Bet galima ir padaryti be šitų niekingų, norėjau pasikeikti, mygtukų. 3 vietoj, draugai, mano manimu, yra spalva. Jūs tik įsižiūrėkite iš tikrųjų šią spalvą. Aš suprantu, kad 2015 metais buvo pristatyta iPhone'o nauja spalva, Rose Gold. Visi norėjo iškopijuoti, sukopijuoti, kiniečiai, koriečiai, visi kopijavo. Suprantu, viskas ok. Naujas trendas, reikia užkalti pinigų, reikia ažiotažą pagauti, viskas ok. Nu bet blemba, nu pakopijuokit jūs bent jau normalią spalvą, pasižiūrėkite šią spalvą. Aš kai gavau, aš galvojau, blemba, visa nieko toks, kaip ir gold, rose gold kažkoks, kažkas panašaus į rūžavos spalvą, apverčiau, žiūrėjau, žinokit, pasižiūrėjau prie geros šviesos, prie saulės spindulių, pasižiūrėjau ir nieko gero čia subtilaus aš neradau. Man jisai labiau primina tonalinį kažkokį tai kremą, tai yra tiesiog taip vadinama liaudiškai špakliu. Aš manau, merginoms irgi jisai nepatiks. 2 kitos spalvos yra žiauriai geras, labai norėčiau juodos spalvos. Juodos spalva iš tikrųjų atrodo labai labai gerai. 2 vietoj yra mano mėgiamiausias, aišku, kabutėse Androidas. Tiesiog, iš tikrųjų, kai kuriais momentais, man atrodo, norėsiu tiesiog paimti šitą telefoną ir iš karto daužyti jį į sieną arba išmesti pro langą. Vien dėl to, kad tenais yra Androidas. Samsungas, paklausykit manęs. Jūs darot gerus telefonus, pas jūs yra geras dizainas, pas jūs yra gera geležis, jūs viską gerai darot. Apsieikit be šito Androido, sukurkit patys. Pas jūs yra Tizen arba Tizenoje's. Pabandykit, padarykit ir jūs nepriklausysit nuo Google. Pasižiūrėkit, kodėl, pavyzdžiui, Apple'ui taip gerai sekasi. Jie turi savo geležį, jie turi savo softą. Kompiuteriai, planšetai, telefonai, laikrodis ir taip toliau. Jūsgi turite savo laikrodėje softą, teisingai. Tai padarykit ir čionais savo softą. Ir jūs patikėkit manim, jūs tikrai gausite tik tai teigiamų atsiliepimų. Nes Androidas, jisai yra tiesiog beviltiškas. Kad ir kokia čionais versija būtų, jinai vis tiek, man atrodo, nu va, pasižiūrėkit, ką jinai čionais, man rodo. Pasižiūrėkit, jinai vis vien atrodo vaikiškai. Tuos galima skriptus keisti, modus įvairius instaliuoti. Nu kam to reikia? Aš iš šitos pusės esu labiau komunistas, galima sakyti taip. Yra vienas šriftas, dizaineriai sugalvojo, kad būtent tokiu šriftu turėtų būti viskas parašyta. Reiškia, jie galvojo, jie sėdėjo ir galvojo, o ne kad kiekvienas galėtų keisti. Ir kitas dalykas, Google'as. Aš, pavyzdžiui, naudojusi šito telefonu. Jisai, pavyzdžiui, išseko jo akumuliatorius. Ok, 12 valandų aš negalėjau pakrauti telefoną, pavyzdžiui, pas mane pakrovėjas buvo ne namie, o darbe. Per 12 valandų pas mane atėjo begalė įvairių notifikationų. Instagramas, Facebookas, pages ir taip toliau. Visus šitos notifikationus aš mačiau, atsakinėjau žmonėms, reagavau nuotraukas, viską aš absoliučiai buvau panaikinęs. Kitose įrenginiuose. Įsivaizduokit, aš ateinu iš pat ryto, įjungiu telefoną pasikraut, įsijungia telefonas ir minutę, jisai gali vieną minutę tiesiog vibruoti ir visi seni notifikationai ateis į šitą telefoną. Kam? Na ir numeris 1, draugai, čia aš įsivaizduoju tiesiog sužaidė ir
padarė meškos paslaugą iš tikrųjų. Ekranas labai geras, aš nesinaudojau Galaxy S7 Edge, norėčiau aišku pasinaudoti, bet nebuvo tokios galimybės. Ekranas labai geras, labai mažos ribos to ekrano ir jisai yra užlenktas. Ir retkarčiais, pavyzdžiui, toks jau yra mano mažas gandelnas, ir retkarčiais iš tikrųjų dėl šitos vietos net nenorint pasispaudžia, kaip koks nors, sakykime taip, mygtukas, ane, vis kažkokia tai ikonėlė pasispaudžia, kažkokia tai aplikacija įsijungia, būna iš tikrųjų ir tiesiog laikant telefoną būna, pirštų uždėjus ant jo, būna iš tikrųjų. Ekranas labai geras vėlgi, bet tiesiog taip yra padaryta, galbūt tą jautrumą kažkaip reikėtų pamažinti, kad jisai bent jau tas ekranas, kad softas suprastų, kad čionais nėra prisilietimas apgalvotas, jisai yra netyčia, buvo prisiliesta netyčia prie šito ekrano, neturėtų reaguoti, čia mano manimo. O dabar, draugai, pakalbėkime apie penkis geriausius aspektus šio telefono. Taigi numeris 5 mano vietoje yra dizainas. Kaip aš sakyčiau, kad tai yra bloga spalva, bet yra dvi kitos gerosios spalvos. Iš tikrųjų gerai atrodo. Vėlgi, ta pati juoda labai gerai. Tai tokia aksominė, tokia gili juoda spalva. Pats dizainas man labai patinka. Čionais yra unibody korpusas, metalas, viskas labai kokybiškai padaryta. Niekur nebraška, niekur nesigirdi kažkokio tai nereikalingo garso, niekur nėra bent jau milimetro kažkokios vietos, kur galėtų eiti, pavyzdžiui, tas pats oras ir taip toliau. Iš tikrųjų, su dizainu Samsungas tikrai dideli šaunuoliai padarė labai gerą ir kokybišką seriją. Ketvirtoje vietoje piršto antspaudo nuskaitimo technologija. Šį kartą iš tikrųjų labai gerai veikia, man atrodo jau nuo S7 arba netgi nuo S6 jau pasikeitė pati technologija. Iš tikrųjų labai greitai, labai gerai nuskaito. Prisiminkit Galaxy S5 telefoną, kada reikėjo prabraukt pirštų ir tas braukimas turėjo būti nepernelyg greitas, nepernelyg lėtas, pirštas turėjo būti nesuprakaituotas, jisai turėjo būti labai tiesiai uždėtas, iš tikrųjų buvo konkretus hemorojus. Dabar iš tikrųjų tik prisiliečiu, galiu netgi nespaus klavišo, tiesiog aš prisiliečiu prie ekrano ir jisai nuskaito. Labai gerai reaguoja, tikrai didelis pliusas Samsungui. Trečioje vietoje atsirado mano manimu, man labai aktuali funkcija, tai yra priekinė kamera. Aš su jumis, draugai, bendrauju bene kasdien Facebook'e, beje, jeigu nesat mano Facebook puslapio sekėjas arba mano žmonos Anastasijos Facebook sekėjas, būtinai pasiekite mus Facebook'e, visus linkus rasite video aprašyme. Mes labai dažnai darom Facebook live transliacijas ir YouTube live transliacijas neužilgo darysim. Ir man priekinė kamera tai yra tiesiog dirbtinis arkliukas. Kai pirmą kartą įsijungiam transliaciją, iš tikrųjų pamačiau, kad spalvos yra žymiai sodresnės. Patiko ir žiūrovai pasakė iš tikrųjų, kad ekranas žymiai, ne ekranas, o vaizdas yra žymiai geresnis, kada aš transliuoju būtent šio telefono frontalinę kamerą. Antroje vietoje IP68. Taip, tai nėra naujiena, bet iš tikrųjų labai malonu, kada gali telefoną pačiupinėti kažkokiom tai drėgnom rankom, kaip pavyzdžiui, nuvažiuoji kur nors poilsėti, reikia kokią nors foto padaryti, nesiparini, kad rankos šlapios arba kad nukris telefonas į baseiną, į jūrą, į ežerą, upėj, kur jūs ten besimaudytumėt. Viskas iš tikrųjų yra super. IP68, tai reiškia, kad iki 1,5 metro 30 minučių galima patalpinti telefoną į vandenį, nieko jam neatsitiks. Bandėm, iš tikrųjų viskas super. Ir dulkiams atsparus irgi. Ne naujiena, bet tiesiog visada malonu, kada turi tokią galimybę kažkur netyčia, tai tarsi numesti telefoną į vandenį. Pirmoji vieto, aišku, draugai, turbūt jūs jau supratot. Ypač šinais yra didelis skausmas visiems iPhone mėgėjams. Visi to nori, visi iPhone mėgėjai to nori, aš 100% įsitikinęs. Tai yra Super AMOLED ekranas. Šinais yra 5,2 colio ekranas. Kaip visada, Samsungo ekranai jie yra žymiai ryškesni, kadangi tai yra Super AMOLED ekranai. Tie patys televizoriai, nuėkite parduotuvę, pamatysite, pavyzdžiui, LG, Philips, Sony ir Samsung stovi. Ryškiausiai ir gražiausiai tą patį vaizdą rodė Samsungas. Jisai galbūt ne tokias natūralias spalvas rodo, jisai paryškina tas spalvas. Galbūt televizoriuje tai nėra labai gerai, bet telefone man tas labai patinka. Nu ir aišku, always on display, tai yra kažkas kosmiško, draugai. Tai yra toks ekranas, kuris atvaizduoja visada kažkokius tai duomenis ir nevalgo iš vis baterijos. Nu, minimaliai, labai minimaliai valgo bateriją. Iš tikrųjų, super daiktas, kur nors pastatė telefoną, pavyzdžiui, krautėsi ant dock stancijos savo prie savo lovos. Atsimerkėt, norėtumėt pasižiūrėti, kiek atsibūdot naktį, norėtumėt pasižiūrėti, kiek laiko, nereikia spausti mygtuko, nieko, jūs tiesiog iš karto matot. Ir data čionais, ir pavyzdžiui, galima nustatyti kaip kalendorių, galima nustatyti, kad rodytų ir baterijos pakrovimo
stadiją, visus notifikationus, iš tikrųjų tai yra geriausias dalykas. Labai labai laukiam, sakoma, kad šiais metais ir Apple nupirks telefonus iš Samsungo. Samsungas didelį šaunuolį būtent su šituo ekranu. Nu ir draugai, numeris vienas, nors prieš tai buvo numeris vienas, bet šiaip didžiausias pliusas šio telefono, tai yra suma sumarum, kaip sakant. Tai yra geležis, softas toks, bet geležis, plus pats dizainas, malonumas, Type-C, USB, kortelės galima papildomai įdėti, microSD ir aišku kaina. 429 eurai už naują telefoną, kuris pasirodė praeitą mėnesį, berods sausį jisai tik tai pasirodė. Iš tikrųjų, labai geras telefonas už tokią kainą. Aišku, jūs galite pasakyti, o kaipgi Meizu, kaipgi Xiaomi, o kaipgi Antutu ir dar begalė įvairių kinietiškų telefonų. Viskas su jais kaip ir ok, bet yra viena didelė problema. Tai yra dar iki šiol naunėjimas ir tai yra toks telefonas, kuris nėra taisomas Lietuvoje. Ta prasme, jūs galite įsigyti tą patį Meizu, jūs galite įsigyti jį ten už 200 eurų, turbūt bus prifarširuotas kaip kotletai naminiai mamos. Bet kai jis atvyks ir jeigu nedaug dievo kažkas su juo atsitiks, aš nežinau, kur jūs taisysit. Jeigu jūs siūsit atgal į Kiniją, tai žinokit, jūs visą šitą skirtumą tarp kainos ir padengsit. Plius turėkit omeny, kad Samsungas visgi yra Samsungas. Ekranas yra ekranas, iš tikrųjų, Super AMOLED ekranas yra žymiai geresnis. Vėlgi, USB Type-C, visi šitie privalumai, plus, brandas yra brandas. Aš toks žmogus, kuris mėgsta galbūt kai kada retkarčiais permokėti šiek tiek daugiau, bet nusipirkti kartą, bet gerą daiktą ir iš karto. Taigi, draugai, štai tokios buvo 10, bet beveik 9 iš tikrųjų funkcijos, 9 aspektai būtent Samsung A5 2017 metų telefono. Būtinai komentaruose palikite savo nuomonę, kokį telefoną jūs dabar naudojat ir ką norėtumėte jame pakeisti. Man iš tikrųjų tai yra labai svarbu, aš taip esu gigas, aš mėgstu gadžetus ir yra begalė dalykų, kuriuos aš norėčiau pakeisti, pavyzdžiui, savo iPhone, kuriuo aš naudojosi jau 2011 metų. Vienas, antras, trečias, ketvirtas buvo telefonai. Galbūt padarysim ir tokį video, jeigu, pavyzdžiui, šis video susilauks 100 laikų. Tai rašykit, pavyzdžiui, pas mane Samsungas, norėčiau didesnės, talpesnės baterijos. Arba pas mane Samsungas, norėčiau, kad Androidas atsinaujintų visgi iki 7.0, o nereikėtų laukti metų arba iš vis, kad šitas telefonas neatsinaujintų. Ir taip toliau. Draugai, laukiu jūsų komentarų. Būtinai dar užprenumeruokit kanalą. Kaip ir minėjau prieš tai, 10 tūkstančių subscriberių gausim, iš karto pradėsim daryti live transliacijas. Bendrausim su jumis absoliučiai visom temom, apie filmus, apie žaidimus, apie kiną, apie sportą, apie mitybą, apie automobilius, apie absoliučiai belenką. Kuo skiriasi Facebook, YouTube live nuo Facebook live, tuo, kad YouTube kokybė žymiai geresnė. Ir video lieka, ir jie yra žymiai kokybiškesni. Taip kad like, prenumeruoti ir pakomentuokit. Susitiksim jau kitame video, draugai. Iki!